OptiBet futsalo lygos apžvalga pristato Tango Print. Kauno Žalgirio triumfas tiek OptiBet futsalo lygoje, tiek LFF taurės turnyre. Metų rungtynėmis tapo Turbo Transfers, įspūdingas įsigelbėjimas prieš Gargždų Pramogas. Išrinkti gražiausi metų įvarčiai. Sveiki gyvi Lietuvos salės futbolo mylėtojai, šioje apžvalgoje greitai perbėgsime per visą prabėgusį Lietuvos OptiBet A lygos sezoną. Sezonas prasidėjo sunkiai, dėl COVID-19 pandemijos iškrisdavo tai viena, tai kita komanda, todėl neišvengiamai keitėsi tvarkaraštis. Pozityvas, po naujųjų metų viskas sugrįžo į senas vėžes. 10-oji vieta turnyre atiteko Panevėžys Sportidus ekipai. Startavę visai neprastai antroje sezono pusėje, panevėžiečiai dažniausiai likdavo be taškų, o tai ir lėmė jų kritimą žemyn. Priminsime, kad dėl COVID-inės situacijos buvo nutarta, kad šiemet nei viena komanda neiškris iš A lygos, todėl Panevėžio komandą mes ir kitą sezoną matysime aukščiausiame divizione. 9-oje vietoje liko sostinės Turbo Transfers komanda, kuri labai ilgai ieškojo savo pirmos pergalės, o galiausiai liko vos per 6 taškus nuo atkrintamųjų varžybų. Pirmoje sezono pusėje Vilniaus komanda kentėjo nuo prastos gynybos bei trumpo atsarginių suolo. Turbo Transfers rezultatai iki pertraukos dažnu atveju buvo kur kas geresni nei antruose keliniuose. 8-ą poziciją užėmė Akmenės komanda, kurią veikiausiai galime vadinti nestabiliausia per visą sezoną. Akmenės atstovams labiausiai tiktų posakis, kad rungtynės baigėsi tada, kai teisėjas oficialiai paskelbė susitikimo pabaigą. 7-oje pozicijoje įsitaisė lygos debiutantai Radviliškio futbolininkai. Prieš sezoną sugebėjo laimėti 4 komandų turnyrą, radviliškiečiai į A lygą žengė su didžiule pralaimėjimų serija. Po naujų metų viskas pasikeitė ir Radviliškis galutinėje rikiuotėje liko vos per 4 taškus nuo atkrintamųjų varžybų. 6-oje vietoje dar vieni debiutantai Alytaus Dainavos futbolininkai. Viena prasčiausiai besiginančių komandų taškus rinko puikiu puolimu. Dainavos puolėjas Vytautas Lukša ilgą laiką buvo rezultatyviausias lygos žaidėjas, o tai jam garantavo kvietimą ir į nacionalinę rinktinę. Dainavos sezonas baigėsi ketvirtfinalio serijoje su VIP. Pirmoje akistatoje alytiškiai uždirbo 3 raudonas korteles, o į atsakomąją dvikovą apskritai netvyko. 5-oje vietoje liko stabilumo neradę Šiaulių atstovai. Nepaisant to, kad Saulės miesto komanda turnyrą baigė lentelės vidury, ji tapo blogiausiai besiginančią komandą, vidutiniškai praleidusi beveik po 5,5 įvarčio per kiekvienas rungtynes. Ketvirtfinalyje prieš Gargždų Pramogas Šiauliai buvo silpnesni, todėl Gargždų komanda pelnytai iškovojo kelialapį pusfinalį. 4-ą galutinę vietą užėmė Mažeikių VIP, nepaisant to, kad reguliariajame sezone užėmė 3-ąją vietą, mažeikiškiai lemiamoje sezono fazėje netekė lyderio ir kaip vėliau paaiškėjo rezultatyviausio sezono žaidėjo Edgaro Baranausko neprilygo Gargždų atstovams. Būtent Gargždų komanda čempionate liko 3-ąją, nors reguliariajame sezone Pramogos užėmė 4-ąją vietą, komandos žaidėjai pusfinalyje metė rimtą iššūkį Žalgiriui, o mažajame finale triumfavo 4-3 ir 6-2. Finalas, kurio Lietuvos salės futbolo gerbėjai dar nepamirš ilgai. Antroje vietoje likę Jonavos Vikingai pirmose rungtynėse pirmavo 2-0, antrose 4-0. Tačiau ir pirmo ir antro atveju pergalingo rezultato išsaugoti nesugebėjo. Čia šansas ir įvartis lygų 4-4. Konstantinas Bondarenko. Kauno Žalgiriu tapęs Vytis tokios sunkios finalo serijos neturėjo daugelį metų, todėl ir titulas be abejonės yra toks saldus. Per šį sezoną buvo sužaisti net 2 taurės finalai, dėl COVID pandemijos praėjusių metų kovą neįvykęs finalo ketvertas buvo perkeltas į rudenį. Kauno derbyje tuomet dar Vyčiu besivadinęs dabartinis Žalgiris po pertraukos užtikrintai įrodė savo pranašumą prieš Aleksotą bei džiaugiasi eiliniu savo titulu. Balandžio pradžioje Žalgiris iškovojo dar vieną taurę, tačiau tą padaryti jam buvo gerokai sunkiau. Žalgiriečiai laimėjo 2-1 ir dar syk tapo Lietuvos futbolo federacijos taurės laimėtojais. Įspūdingiausiomis sezono rungtynėmis tapo dvikova tarp Turbo Transfers ir Gargždų Pramogų. Likus nepilnoms 2 minutėm, Pramogos dar pirmavo 3-0 ir net neįsivaizdavo, kas jų laukia. O laukia 4 Turbo Transfers įvarčiai, skaitant ir Aurimo Tamaliūno tikslų smūgį paskutinę susitikimo sekundę. Geriausių sezono futbolininkų išrinktas Vladimiras Derendejevas iš Vikingų, geriausių vartininkų žalgirietis Aleksandras Kravicas, rezultatyviausių žaidėjų Edgaras Baranauskas iš Mažeikių VIP.
Apžvalgos pabaigoje trys gražiausi pastarojo sezono įvarčiai. Pradėkime nuo Ernesto Pilypo šedevro ir nuostabaus įvarčio į Panevėžio Sportidus vartus. Antroji vieta. Aivaras Meškinis ir jo puikus kamuolio stabdymas bei it paplūdimio futbole išnaudotas šansas. Ir gražiausias sezono įvartis – Vladimiro Derendiajevo šokis su kamuoliu ir finalo pirmose rungtynėse pasiųsta bomba į Kauno Žalgirio vartus. Ir Vladimiras Derendiajevas štai tokiu įvarčiu dvigubina skirtumą šiame finale. Vienas gražiausių šio sezono įvarčių. Tai yra viskas su 2020-2021 sezonu. Ačiū visiems buvusiems kartu. OptiBet futsalo lygos apžvalgą pristato Tango Print.